Man vis tiek būtumėt bloką uždėję. Martynas pretis metas buvo toks, atsimeni, pas Leoną nuėjo. Jo. Kur... Tai ten du buvo pas Leoną. Oh, wow. Bet kažkas buvo, aš dabar galiuosiu. Bet čia Monik teisingai pasakė, čia dainos vaibas. Bet jo, daina irgi. Dainos vaibas. Bet pabandai atsirišti ir tu supranti, kad... Jo, va čia yra va, momentas, kaip sakyt, va, išgirsti atlikėjo, o ne dainos nuotaiką. Čia ir labai sunku yra, nes šita daina yra nerimta, žinai, kur tau nesinori jos. Nu, linksmintis norisi.